Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai. Su jumis atsakingo požiūrio diskusija. Šiandien kalbėsime apie tai, koks verslas žmonių akise po COVID-19 krizės kelia daugiausia pasitikėjimo. Pastaraisiais metais vis prastės visuomenės, nuomonės formuotojų ir sprendimų priėmėjų požiūris į šalies įmonių reputaciją šiemet pašoko aukštin. Penktus metus iš eilės atliekamas Lietuvos verslo reputacijos tyrimas parodė, kad šiais metais pagerėjo 6 iš 10 tirtų sektorių reputacija. Tyrimo duomenimis per metus greta valstybės valdomų įmonių labiausiai pagerėjo prekybos tinklų, vaistinių, informacinių technologijų ir biotechnologijų įmonių bei bankų reputacija. Tad kaip verslas pasinaudojo ir ar pasinaudojo karantinu formuodama savo reputaciją, štai tokį klausimą šiandien ir keliame atsakingo požiūrio laidoje. Studijoje kalbame su žurnalistu Laisvės TV įkūrėju Andriumi Tapinu. Sveiki. Sveiki. Taip pat Eurovaistinės komunikacijos vadove Laura Bielskė. Sveiki. Ir Norfos įmonių grupės vadovu Dainiumi Dunduliu. Sveiki. Sveiki, labai dėl. Aš truputį užsiminiau apie tą tyrimą atliktą, kurio organizatoriai taip apibendrino, kad verslas šią pandemijos audrą išlaikė aukštai iškeltą galvą. Bet siūlau nusikelti kiek į karantino pradžią ir prisiminti prezidento žodžius, kuris tuo metu sakė, kad būtent verslininkai šiuo metu parodė tikruosius savo veidus. Ir tai buvo su tokia negatyve tarsi potekste. Tai, Andriau, norėčiau gal nuo jūsų pradėti, kaip jūs dabar, iš taip retrospektyviai, šiek tiek žiūrint tą visą pavasario laikotarpį, vertina tą verslo veidą. Iškeltą galvą ar vis tik prastas tas veidas? Aš tai gal sakyčiau, į tris dalis būtų galima padalinti karantino periodą, nu, ne karantino, pandemijos periodą, tai yra pirmasis periodas, kur buvo tam tikras mano galva pasimetimas visų, ir politikų, ir verslų, ir žmonių, ir panašiai. Ir čia turbūt ir prezidentas ir taikė, kai kuriem verslam, kurie, na, gal dėl panikos, gal dėl nesugebėjimo suvaldyti savo viešuosius ryšius, ten pradėjo sakyti, kad mes nemokėsim tiekėjams, aišku, savaime, aišku, per 3 minutes tai nutekėjo į visą viešumą ir taip toliau, ir tai buvo tikrai toksai, na, buvo nepasitenkinimo pliūpsnis. Tada turbūt antras buvo periodas, kai verslai suprato, kad na, reikia jungtis į tą bendrą bangą, reikia padėti, ar tiesiogiai remiant įvairius fondus, ar per savo paslaugas, per tai, ką jie daro, tai ar tai būtų logistika, ar tai būtų kaukės, ar tai būtų dar kažkas. Ir aš sakyčiau, po to trečia dalis buvo tada, kai jau verslai ėmė kurti savo rinkodaros kampanijas. Paremtas tuo, nes vienu momentu tiesiog tu turbūt įsijungdavai televizorių arba interneto portalus ir matydavai visas beveik reklamos, didžioji dalis yra buvo susijusios su savanorystė, padėka medikams, ačiū herojams, mes paremėm tą, mes padarėm tą. Ir tiesiog sakyčiau, kad na, labai retas tada turbūt, kuris ir pagalvoja, kad o kaip aš čia liksiu dabar nuo šaly. Tai gal 3 tokios vat, keistos tarpusavyje lyg ir susijusios būtų dalis, ką aš būčiau pastebėjęs. Vaistinės ir prekybos tinklai, štai 2 atstovai yra pasikėlę savo reputaciją. Laura, tai kaip jūs tą reputaciją pasikėlėt, kaip atrodo tas reputacijos pasikėlimas? Šokot iš, žinau, iš na, vienos kažkokios vietos į gan aukštą. Jeigu kalbėti apie vietas, jeigu čia jau tas norim karūno, tai iš 13 į 4 šoko Eurovaistinės reputacijos indekso numeris. Tai nu, tikrai čia rekordinis šokimas ir tyrėjai ir sako, kad iškėlėm visą sektorių aukščiau dėl to, bet apie reputaciją ten iš vis nebuvo kalbos tuo metu, kai dar sausio vidury grįžau po atostogų ir kolegoms sakau, ką žinot apie koronavirusą. Tai vaistininkai iš pradžių siuntė mane toliau, kad sakydami, kad jokauji, ką tu apie tai neatvažiuos niekada iki mūsų. Po to tas nuolatinis domėjimasis ta pačia tema buvo tol, kol mes leidome savo kaip čia, kuo greičiau sureaguoti į tai, kas vyksta pasaulyje ir kai tik tai artėjo viskas prie mūsų, galėjom labai labai greit sureaguoti. Tiesą sakant, karantino pirmoji diena mums buvo jau tokia, kai mes labiausiai, aišku, rūpindamėsi savo darbuotojais, žinojom, kad viskas panašu, kad jeigu va taip ir liks, tai mes išplauksim. Tikrai jokia reputacija tuo metu nebuvo pirmoje vietoje. Pirmoje vietoje buvo tai, kad tai ar tu turi tiek pirštinių ir tiek kaukių, kad galėtum statyti
priimti darbuotoją prie kasos, vadinkime, kad jis jausis saugus, kad atėjęs klientas nesakys, kad klausykit, tai palaukit, tai ką tik pas jūs buvo tas, kuris ten apkeliavęs pasaulį, čia apsilankė ir nusipirko vaistų nuo skausmo, o aš lygiai tą pačią, nežinau, pinigų, tą lėkštutę dabar liečiu. Nežinau, tai visi dezinfekciniai, viskas, o tokių kiekių, tai nu, tikrai negalvojam apie tokius kiekius. Ką reiškia dabar, ne, vat, sako, tada negalvojot apie tą reputaciją, apie nieką tiesiog veikėt tada ir tuo metu, kai vyko visa krizė, na, dabar esat, na, štai kažkiek įmonių yra užkeltos tokios tarsi ant piedestalo, štai pakilusi reputacija, ką jums kaip verslui reiškia pakilus tą reputaciją? Mums tai neįtikėtinai svarbu, labai, mes, tiesą sakant, šių tyrimų pristatymus 5 metus iš eilės eidavom tokia pusiau nuleista galva, nes, nu, į mus žiūrėjo labiau kaip į verslą, negu kaip į atsakingos įmonės tokį atstovą, tai dabar atvirkščiai, man gera net ne tik dėl savo įmonės, dėl įmonės, kurioje dirbu, bet dėl to, kad iš viso vaistininkus gerbė. Vaistininkas buvo asmuo, kurį pirmą pamatai. Niekas iš gydytojų taip lengvai neprisileisdavo ir vis dar taip toliau vyksta, o vaistininkai tuo tarpu buvo tie, kurie, įsivaizduokit, sakau, mūsų va, tas įdomusis, kuris gal ir nenuskambėjo niekur, mes buvome tie, kurie siūsdavom rusiškas SMS žinutes, kad vyksta karantinas. Ir tik po to perėmė Vilniaus savivaldybę, kad o gal tikrai žiūrėkit, tų rusakalbių nelabai čia informuojama apie tai, kas vyksta. Jo, tai mes nežinodami, kaip siūsti, turime duomenų bazę, kur turime visus asmenis, bet mes nežinom, ar jis lietuvių kalba ar rusų. Padarėm taip, kad paėmėm ir dvigubai išsiuntėm, ir lietuviškai, ir rusiškai. Ir vėl turėjom daugelį skambučių, kad jūs ką. Tarsi, kodėl jūs man lietuvių kalbos žmogui lietuviškai bendraujančiam siunčiate rusišką žinutę. Kūrybiškų sprendimų, žodžiu, o, ten buvo labai daug reikėjo. Dainiau, prekybos tinklai, kaip minėjau, yra taip pat viena iš tų sričių, kur reputacija kilo, būtent ir jūsų valdomas prekybos centras. Tai ką jūs dabar, kaip jūs reaguojate tą, na, taip pasiskaičiavęs tuos viščiukus pavasario šio, kaip vertinat visą tą situaciją? Sakysim, apie viščiukų skaičiavimas išgirdau visai neseniai, prieš, kai buvo paskelbtas tas tyrimas, iki šito net nežinojau, kad toks tyrimas vykdomas, taip kad tikrai mes nedirbom šitam tyrimui ir po šiandien dienai net nežinau, kokią vietą mes ten užėmam ir tikrai nėra mūsų pagrindinis tikslas, kurioje vietoje pagal reputaciją mes ten randamės. Pagrindinis tikslas, aišku, buvo tuo metu, nu, iš viešosios erdvės, aišku, aš negaliu teikti, kaip ten iš tikrųjų viskas buvo, kad prisidėti prie to, kad medikams suteikti, nu, tam tikrų priemonių, aišku, tų, kurių mes galėjom, sugebėjom suteikti. Ir aišku, tos priemonės iš tikrųjų tai yra reikalingos buvo ne medikams, o visuomeniai iš tikrųjų, per medikus visuomeniai. Tai vat, pagrindinis tikslas, o reputacijos tyrimas tai yra tik tai šalutinis reiškinys ir aš jo tikrai nesureikšmenu, ničiūti. Andriau, vis tik per šios mėnesius vienos įmonės ar neiškilo, kitos, na, kitas gal pasižiūrėjome su kiek neigiamu kažkokiu atspalviu. Ar buvo, na, jūs galėtumėte skirti kažkokius pavyzdžius, kur galvojat, na, štai įmonės, kurios tikrai prastai pasirodė per šitą laikotarpį ir tas prastas pasirodymas gali po to padaryti įtakos, na, ir ateities vizijų. Tai aš manau, kad tos įmonės, kurios galbūt neteisingai sureagavo pačioj pradžioj, padarė labai daug žingsnių po to, kad taisytų savo reputaciją. Ir labai greitai, nes labai aiškiai pasirodė, kad na, tu čia tas pats, kas ant degančio laužo užpildo dar benzino. Tai tavo supleškės tikrai viskas. Tai aš tai turbūt sakyčiau, prastai pasirodė tos įmonės, ir čia kiekvienas turbūt gali pasižiūrėti konkrečiai, kokia tai yra įmonė, kurios tiesiog prasidėjo tą mėnesį. Ar pusantro prasidėjo tyliai, rūpindamėsi tik tai savo reikalais. Aš nemanau, kad tokių įmonių buvo daug, nes mes esam pasidarę tam tikrą tokią analizę didžiųjų įmonių, kiek jos ko prisidėjo, kiek dirbo su pramonininkų fondais, kiek dirbo su Grybauskaitės prezidentės fondu, kiek dirbo su mumis, kiek dirbo galbūt su visais keliais fondais, kiek dirbo individualiai, nes tikrai nemaža dalis didelių įmonių, na, puikiai sugeba patys viską padaryti, tai yra ir nupirkti priemonės, ir logistiškai išdalinti, ar pavyzdžiui, nežinau, pamaitinti medikus, ar padėti kitais dalykais.
Tai aš taip sakyčiau, kad turbūt į tą klausimą, o tas klausimas turbūt bus aktualus ne tik politikams rudenį, bet ir verslininkams, ką tu darėjai kovo mėnesį, kas gali būti toks gan smarkiai apibrėžintis tavo reputaciją klausimas, tai manau, kad didžioji dalis įmonių galės labai aiškiai pasakyti, ką jos darė ir aš labai tuo džiaugiuosi, nes na, 20 metų dirbu su verslo žurnalistika ir kartais iš tikrųjų yra... tas niuansas, kad apie verslą yra, jeigu yra blogai, tai yra normali žinia. Jeigu apie verslo sėkmę, tai tada greičiausiai yra užsakyta ir susimokėjo, aš nežinau, ar vaistinės, ar Norfa, ar dar kažkas. Nes na, geros žinios negali būti taip tarsi ir neutraliai pateikiamos visuomeniai. Tai šitą aš matau turbūt tokį stiprų lūžį ir nereikia tam turbūt tyrimų. Visuomenė pamatė, kad verslas yra ne tik tai dirbantis vien savo pelnams, kas yra, na, yra tam tikras stiprus naratyvas šiame, bet ir atidantis tai į šoną ir žengiantis koja kojon su pagrindiniais mūsų gelbėtojais, taip sakykim. Tai manau, kad didžioji dalis apskritai verslo Lietuvoje pasigerino smarkiai šitą savo įvaizdį visuomenės. Kalbant apie tas viešasias akcijas, ar ne... Jeigu mes jas pastebėtumėm, kiek tai yra kažkoks realus darbas, ką, na, iš tikrųjų, tikrai buvo padėta medikams, tikrai jam buvo suteiktos ir pagalbos priemonės, apsaugos priemonės, o kiek, na, tai buvo kažkokia, na, komunikacijos, įvaizdžio akcija, juk, na, turbūt tuos dalykus pirko iš, na, pinigų, galbūt skirtų kokiam nors nevyriausybinėm organizacijom arba kažkokiam kitiem savo projektam ir tiesiog tuos pinigus perdėjo šitai krizei. Tai kiek tai yra to vadinamo PR-o ir kiek, na, realaus darbo? Kaip jūs matėte tą komunikacijos prasme? Na, turbūt kiek kokių pinigų suvaikščiojo, tai va, kolegos gali geriau pasakyti, jie savo biudžetus žino geriau. Aš šiuo atveju galvoju, kad tikrai nuoširdžiai manau, kad nebuvo mąstoma taip, kad va dabar mes čia padėkim medikams ir tada mes padarysim iš to reklaminį klipą, kaip mes padėjom, parodysim mūsų valdybos pirmininką, kaip jisai teikinėja kaukę medikui, ar ne, ir tada bus visiems viskas labai gerai. Aš tikrai labai abejoju, kad tai buvo. Kad po to iš pamatyta, jog tokios reklamos yra paveikesnės negu šiaip ten vafliai minus 30% šiandien arba vaistai pigesni, tai turbūt tai tikrai buvo logiškas sprendimas ir tai turbūt priimė marketingo skyri labai gerai apgalvoja. Bet kad pirminis impulsas buvo noras padėti, tai man nekyla jokių abejonių tam ir tai tikrai buvo tas visuomeninis impulsas padėti, nes na, mes turėjom visokiausių variantų. Mes turėjom įmonę, kuri augina agurkus. Nedidelė įmonė, kuri augina agurkus ir sako, mes neturim pinigų, mes turim agurkų. Ar galim su tais agurkais ką nors padaryti? Nu, jie ten tų agurkų kažkur ankstyvų jie turėjo. Tai sakė, nu mes kiek jums reikia, gal 2 tonas tų agurkų. Nu mes sakėm, ne, jūs žinokit, dar agurkus pradėti išvežioti, po agurkus soltas daryti medikam jau mums per daug būtų truputėlį. Bet to nuoširdumo buvo labai daug. Iš tiesų, nuo keksiukų gamintojų iki tokių, sakau, tokių gigantų, kaip eurovaistinės ar prekybos tinklai, ar mobilieji tinklai, kurių nu, vien raumenų pakanka visai Lietuvai, kad tai būtų tam tikra įtaka. Ir dar kitas dalykas yra, kas yra mažiau pastebėtina, labai daug lokalinių įmonių. Tai yra Utenos regione, Utenos įmonės, tauragiškiai ten dėjo, galbūt mažesnės sumos buvo, bet jie ten visi kaip bitutės irgi nešė į tą bendrą avilį. Dainiau, prisiminkim tą laikotarpį, na, visa pati pradžia, prekybos centram irgi nebuvo pakankamai lengva, buvo ir prekių kažkoks stygius ar ne, ir darbuotojų apkrovos didelės. Kaip su tuo pavyko susitvarkyti toj pačioj pradžioj? Na, iš tikrųjų, tai aš jau esu dėkojęs ir šiandien dienai dėkoju mūsų darbuotojams. Pati didžiausia parama ir atsakomybė iš tikrųjų ėjo iš mūsų darbuotojų, kurie dirba parduotuvėse ir, sakysim, net nebuvo minties jiems, kad jie atsisakys, neįs į darbą. Aišku, dėl sveikatos ar kas negalėjo, tai čia savaime suprantama, bet visi kiti iš tikrųjų labai daug energijos dėjo ir tas mane iš tikrųjų labai nustebino ir nu, likau sužavėtas. Iš eilinių mūsų darbuotojų tikrai buvo dėtos maksimalios pastangos, sakysim, tikrai mačiau tuščias mėsos vitrinas, matydavau, kai, nu, sakysim, paskersdavo dvigubai didesnį kiekį negu normaliai, bet užsakymai tikrai buvo dar didesni. Ir nu, fiziškai mes nesugebėdavom to padaryti, bet iš tikrųjų padarydavo labai daug. Tai bet kokiu atveju darbuotojų susitelkimas tikrai buvo labai didelis.
Tai... O žiūrint į tą laikotarpį, kas jum sudėtingiausia buvo? Nu, atrodo, prekybos centrai gyveno puikiai, ar ne? Pardavimai eina, na, sako, išperka viską, tikrai nuostolių kažkokių nepatyrėte. Kas jum dabar va, žiūrint? Finansinė pusė tai tikrai yra gerai, bet kokiu atveju pas, nu, po šiandien dienai mūsų tinkle atlyginimai yra, lyginant su praeitais metais, to pačiu laikotarpiu pakilę apie 20%. Tai bet kokiu atveju tai yra būtent dėl to, kad tie finansai pagerėja, mes automatiškai galim ir darbuotojams atsilyginti, bet kokiu atveju, kaip ir visoje Lietuvoje, tai psichologinis nerimas dėl ateities, bet kokiu atveju, manau, tas psichologinis nerimas tikrai buvo, manau, be išimties beveik visiems. Tai, o tiems žmonėms, kuriems reikėjo tiesiogiai turėti kontaktą sąlyginai su kitais žmonėms, kur vis per visuomenės informavimas priemonės būdavo sakoma, kad kuo mažiau kontakto ir visa kita, o jie turėjo būti ten. Tai sakysim, tai psichologinis nerimas, pati didžiausia baimė. Laura, vaistinės irgi turėjo reikalų. Nemažai ir ar nepajutot ir iš visuomenės kažkokio spaudimo, nes ar ne pradžioj trūko kaukių, trūko dezinfekcinio skysčio, tada visą tai kainavo labai brangiai, na be abejo buvo galbūt kaltinama iš to, iš kur mes perkam, ar ne, taip pat buvo vaistų kiekio pirkimo ar ne ribojimas, ar negavot ir iš tų pačių savo klientų, na kažkokio spaudimo, kad na kas čia vyksta, kodėl taip brangiai, kodėl norit pinigautis. Bangų daugiau negu tu vardyji. Dar vieną bangą, po ko aš įsivaizduoju, bet jūs pradėjot šitą nuostabią kampaniją, kuri tikrai, manau, kad istorinė buvo, tai prieš tai taigi buvo apie tai kalbama, kad visko turim rezervę. Mesgi visko turim rezervę. Aš nuoširdžiai sakau, mes tikėjomės, kad to rezervo turimų visko, ką mes ten turim, atiteks ir vaistininkam, nes jie yra sveikatos sistemos dalis. Tikrai buvo viltis, kad kai kalbama, kad žinokit ramiai, kai jau tik tai ateis akimirka, tai mes staiga visko jums visiems duosim, mums buvo tokia viltis kažkokia, kad ai, tai reiškia, kad nu ir vaistininkai, nes jie vat, yra sistemos tokie, tie, kurie linki tau sveikatos, ar ne? Nu tai kągi, viskas baigėsi tuo, kad sako, tai atsiprašau, tai jūs esat įmonė, taip savo darbuotojai įsirūpinkitės. Tada atsirado kita banga, kad taip vaistininkų klausimas, tai ar jūs užtikrinsite, kad mes nu, galėtumėm būti saugus. Tai jo, čia ir buvo pirmasis darbas, kurį darėm ir dėl to ten turiu komunikacijos specialistų, kurie klausė, tai ko nesėmėt lyderystės, tai galėjot net greičiau už ten ministrą pasakyti tam tikrus dalykus, ten imtis to vat, vėliavnešio rolį ir visą ką. Aš tai sakau taip, kad kol mes nebuvome tikri tuo, kiek pas mus sandėlį yra kaukių ir dezinfekcinio skysčio ir kad kas 2 valandas mes galime visus paviršius nuvalyti, tol mes ir buvome tie, kurie komunikavome viduje. Buvome tie, kur buvo be galo gera nueiti bet kurią vaistinę ir pamatyti, kokio optimizmo yra vaistininkai. Nes jie pasijuto tais tikraisiais vat, profesionalais, kurių ir tuo metu reikėjo. Kad dirbti vaistininkų tuo metu buvo, nu, tokia, kaip čia, garbė. Tai, ir tai gera tai matyti. Kiekvienas vaistininkas ten pirmasis tas 2 savaitės, kai iki pirmojo vat, atvejo, tai jie ten sakydavo 10 balų iš 10, pas mus yra taip gerai, nes mes pagaliau galime būti tie vat, pirmieji, iš kurių žmogus sužino, ką dabar daryti. Bet vis tik sudėtinga buvo tai pradžioje ir kokios tos labai problemos. Sudėtinga. Aš manau, kad mūsų ši diskusija gal yra ir toks na, lengvas pasiruošimas rudeniui, nežinia, kas gali mūsų laukti. Tai jeigu mes išsidiskutuosim, gal geriau pasiruošime galimą antrąjį bangą. Apie pamokas, kurias išmokom, mes jau kalbam savo valdybą kasdien, tikrai tokiais etapais, todėl kad lygiai taip pat kaip prieš tai, kaip tai pirmąjį bangai, mes ruošiame sakau, nuo sausio vidurio ir tikrai, kai jau viskas prasidėjo ten, atėjau su tais savo 3 krizių scenarijais ir pasakojom, dalinomės, ką tokio galim daryti, kiek drąsus galim būti, kiek stipriai tai bus, nes iki tiek, kad nu, tu turi scenarijų, ką tu darysi, jeigu uždarys visą miestelį ir tavo vaistinė liks dirbti ten tik 3 valandoms. Kas tada bus? Nu, va tokie. Tai lygiai taip dabar antrai bangai lygiai taip pat. Galvojam apie tai, kaip padaryti, kad tavo sandėlyje galėtų žmonės nesusitikti, bet dirbtų. Nu, visi šitį klausimai yra labai sudėtingi. Andriu, jūsų akcija, jūsų inicijuota akcija,
nuo ko viskas prasidėjo, kaip ir aišku, papasakokit truputėlį iš vidaus, kaip viskas vyko. Ar lengva štai paimti, būti žinomu Andriumi Tapinu Lietuvoje ir surinkti tokią sumą? Ar patys verslininkai žmonės jūs kreipiasi, ar teko varstyti duris prašyti galbūt? Buvo lengva. Buvo lengva. Iš tiesų buvo lengva. Sunkiau buvo suvokti, į kokią mes įlipom pelkę, taip grubiai šnekant, neturėdami kažkokių tai apsauginių batų, nes na, kai tu suvoki, kad tu turi dispozicijoje ne 100 ir ne 200 tūkstančių, o kalba jau ten persirita apie kelis milijonus, tai natūralu, kad visai yra kita, viskas yra kita, įsigijimai yra kiti, logistika yra kiti ir niekas iš mūsų nėra su tuo dalyku susidūręs. Mes laidas kūrėm, mes neperkam iš Kinijos prekių ir tai, kad mes sugebėjom nupirkti prekių, nu, okei, netgi sėkmingiau ne už mūsų ministeriją, nes neturėjom jokių pretenzijų savo prekiams, su valstybiniais įsigijimais buvo tam tikros problemos, su nekokybiškom kaukiam ir panašiai, ir čia ne vien tik tai Lietuvoje. Tai aš tai svaičiau, gal net labiau, kad mums pasisekė. O šiaip tai nereikėjo netgi ir varstyt, buvo toks turbūt bendras laiškas kreipimasis į didžiasias Lietuvos įmonės, tai su visom beveik turėjom labai gerą kontaktą ir aš labai džiaugdavausi, kad kai gaudavom atsakymą, kad taip, mes jau darom va tą ir tą ir tą. Ir iš tikrųjų, man buvo visiškai mums nesvarbu, ar tai kristi mūsų fondą, ar tai pramoninkų fondą, ar jie patys. Svarbu, kad okei, aha, mes matom, mes ten nupirkom ir perdavėm tiek ir tiek. Viskas tvarko, labai gerai. Jau tu gali dėtis tokį bendrą pliusą. Nes šiandien kas savo ten tų pliusiukų nesidėjo. Buvo esmė vienas didelis pliusas. O kitas dalykas, kad iš tiesų, kaip pamatėm, kad mes dirbam maksimaliai skaidriai, maksimaliai parodom, ką mes nupirkom, kur mes nuvežam ir kad mes darom tai labai greitai, nelaukdami, tai tada jau patys verslai ateidavo. Ateidavo verslai su nu, mūsų galva milžiniškom sumom ir jie tiesiog vat, paima ir perveda tą pinigų sumą ir tada tu supranti, koks yra svarbus tas pasitikėjimo kreditas, kurį tu gauni ir tada dar truputėlį daugiau įtampos kyla, nes nu, tada tikrai supranti, kad tu negali suklysti, nes tu turi žinot, mums lygiai tas pats svarbus ir 100 tūkstančių gautas iš didelės įmonės ir 50 eurų pervestų iš mažosios bendrijos dirbančios oškinių kaime. Tai buvo įdomu. O dar, aš tai dar komplimentą, kad buvo pabaiga jūsų projekto. Man ta dalis labai labai patiko. Kad jūs ne tai, kad nu, vis norėtųsi tai kada jau gana, bet jūs pasakėt, kad žiūrėkit, mes atlikome savo darbą ir šitą darbą pabaigėm. Bet ta dalis man labai patiko. Bet to, ką jūs darėt sulaikyti. Mes buvom labai susiskaičiavę. Tiksliai mes iš karto, aš vat, ir dabar prisimindamas vakarykščius įvykius, STT, bendravimą, aš buvau 100% įsitikinęs, kad tai bus. Po pirmos savaitės, kai aš pamačiau, kiek yra pinigų, aš turim ne tik tai aukojama, bet kiek bus vaikščios valstybinių pinigų, ir buvau 100% įsitikinęs, kad tai bus. Tai mūsų pirmas svarbus sprendimas buvo iš karto audituotis pilnai, nelaukti pabaigos, pirminis auditas, antrinis auditas ir finalinis auditas. Ir tada mes užsidarom tvarkingai, pasilikom savo rezervą 150 tūkstančių antrai bangai, jeigu reikės ir savo sėdėm ramus. Nes kur dideli pinigai tokios atvejus, skaidrumas yra privalomas. Jis yra privalomas, absoliutus. Gal tu, kai tu disponuoji savo pinigais, nu, privati įmonė, tu gali, galbūt gali ir tai, aišku, bus tam tikras. O mums čia buvo apskritai visiškai būtų galėję susigriauti savo reputaciją visam likusiam gyvenimui. Dainiau, sakote, ne apie reputaciją galvojate pačioje pradžioje, bet apskritai, kaip didžiulė įmonė, turbūt apie reputaciją įvaizdį galvojate, kaip tą darote? Ar būtent tai, kad ir padėjot medikams, buvo vienas iš na, savo reputacijos, savo įvaizdžio kelimo planų? Žinau, aš galbūt jau taip tėvai išauklė, iš tikrųjų, kad reikia visą laiką padėti, kai kažkas papuola į kažkokią nelaimę. Nu, mes kalbėjome apie tai ir aš manau, kad nu, pasaulis ir šalis papuola į nelaimę ir paprasčiausiai tie visi, kurie gali, jie turi prisidėti. O čia sugalvojimas, tai mano buvo labai paprastas. Paskelbė, žinau puikiai, kad paskelbė, kad bus pirmadienį karantinas. Iš penktadienį šeštadienį buvo sugalvota, kad mes turim prisidėti prie tos pagalbos ir praktiškai tą savaitgalį, jeigu neklystų, 15 karantinas prasidėjo kovo. Tai sakysim, 13 jau buvo nuspręsta, iš tikrųjų jau 13 dieną mes susisiekėm su Santaros gydytojais ir pradėjom dėliotis. Tai buvo šeštadienis, ko jiems reikia.
Iš kokių pinigų daro tos didelės įmonės? Tai ar tai yra papildomos išlaidos jums, ar jūs turit persvarstyti kažkokius, na, kažkam kitam buvo numatyti tie pinigai, nes iš tikrųjų jūs viena iš įmonių, ar ne, kuri taip elgiasi? No, mes gal iš viso esam nestandartinė įmonė Lietuvoje, kuri biudžeto nedaro, aš esu daug kartų minėjęs ir sakysime, bet kokiu atveju, aišku, aš žiūriu finansus ir visą kitą. Faktas, jeigu su finansais viskas yra gerai, tai automatiškai mes galim prie tokių dalykų daugiau prisidėti. Tai tikrai ne pirmas mūsų projektas, ką mes tą darom, tikrai tik tai tie visi dalykai gal būdavo neviešinami. Įvaizdis gali būti siejamas ne tik su įmone, ar ne, bet ir su asmeniu, vadovu. Kaip jūs, Andriau, jaučiatės dėl savo paties reputacijos po šitos gražios didelės akcijos? Ar jums tai, na, pakėlė kažkaip tą įvaizdį, reputaciją, na, profesinė prasme, ar jums tai pagelbėjo? Pagelbėjo. Mums net nepagelbėjo, mums ne tik profesinė prasme pagelbėjo, mums ir finansinė prasme pagelbėjo, todėl kad vėlgi mes esam žmonių išlaikoma televizija ir mūsų auga žmonės, kurie mūsų remenės, jie mato, kad mes darom šiek tiek daugiau. Ir pavyzdžiui, buvo kelios įmonės, kur ten iš tikrųjų jau mano komanda, kuri tiesiogiai su jim bendravo, ten susigraudino truputėlį, nes jos specifiškai nurodė, kad dalis paramos turi būti skiriama projektų valdymui. Nes mes taip labai bravūriškai pačioj pradžioj paskelbėm, kad nebus 0% bus pinigai, projektų valdymas. Ne? Ir po pirmo mėnesio aš supratau, kad tai yra neįmanoma, nes tiesiog neįmanoma. Ta prasme, tu negali suvaldyti 2 milijonų projekto su nuliniu valdymu išlaidų. Savanorystė yra gerai, bet iki tam tikros ribos. Tai kai mes turėjom tokią licenciją iš kelių įmonių, tai mes, tarkim, vis tiek palindom po 0,5% valdymo išlaidų, kas mano galva yra labai nedaug. Bet bent jau galėjom sumokėti žmonėm, kurie dirbo po 14-15 valandų. Tai jie mėnesį atsavanoriavo, pusantro mėnesio jau gavo kažkokius tai atlyginimus, nes negali žmogus savanoriauti 3 mėnesius, negaudamas jokių pajamų, kai jo paties veikla yra sustojusi. Tai tas buvo labai svarbu mums. O toliau jau reputaciniai dalykai, tai čia turbūt buvo esmė labiau, kad aišku, kad tai gerina reputaciją, nu ką čia slėpti. Bet buvo tų tokių nerimo, kad tu gali ir susigadinti. Sakau, padaryk klaidų, padaryk nesąmonių, nupirk 100 000 defektyvių respiratorių, dar kažką padaryk. O aplinkui buvo daug keistų žmonių su keistais pasiūlymais, kurie pavyzdžiui. Tikrai... Nu, paprastas pavyzdys, pirk iš mūsų, o ne iš kitų. Ir visiems bus geriau. Ir kai iš manęs aš esu turiu labai gerą kontaktą Kinijoje, paaiškėjo, kad tas kontaktas yra kontakto kontaktas. Čia yra elementarus perpardavinėtojas, kuris nori užsidirbti tą papildomą eurą. Buvo bandymų pasinaudoti. Nu, trečias dalykas, aišku, buvo, tai buvo tie lietuviški verslai, nu, kuriems reikia pripažinti, mes davėm uždirbti, kurie kaukės pardavinėjo pirmom dienom po 8-15 eurų. Nu, ne kaukės, respiratorius. Ir mes juos pirkom, nes mes supratom, kaip ir buvo minėta, kad net važiuos kaukės vat, rytoj po ryt į klinikas, vis tiek yra tam tikri logistiniai procesai. Ir šiuo atveju turbūt mums buvo paprasčiau kaip privatiems, tai mes išrašom sąskaitą, susimokam ir viskas, jokių nereikia viešųjų pirkimų ir taip toliau, kas stabdė tam tikrą galbūt ar savivaldybės veiklą ir panašiai. Tai čia skaudėjo, nu tikrai skaudėjo, kai tu supranti, kad tu permoki ir tu duodi spekuliantui užsidirbti. Bet mes nuprimėm sprendimą, nu jeigu mes galim neduoti, bet tada, o kas nutiks? Ar klinikose, ar ligoninėje. Ar, prioritetus susidėliojame. Susidėliojame prioritetus, kad gerai, mes duosim užsidirbti, mes prisiminsim spekuliantų pavadinimus, ateičiai pasibrauksim, bet tada pasirūpinu bent jau viską, ką galim, nuvešim šiandien rytoj, kovo 19-20 dieną, nelaukdami, kada ateis didėjai kroviniai. Ir aš manau, kad tai pasiteisino. Kalbant apie tas spekuliacijas ir kainas tuo metu, kaip ir klausiau anksčiau, ir nebuvo kažkokių ir vaistiniam kaltinimų, nes iš tiesų ir vaistinėse tos kaukės kainavo pakankamai brangiai ir dezinfekciniai skysčiai pakankamai brangiai, ar nebuvo, na, pačių pirkėjų galbūt atėjusių, kurie sako, na, ar jūs neišprotėjote, po kiek jūs čia? Per 3 dienas nupirko mėnesio kiekį kaukių. Baimė buvo didesnė, Bet iš pat pradžių, kai mes sakydavom metai iš metų, kad turėkit kaukių namuose, jos tikrai padeda ir gerai tada, kai jūs ten jaučiat tam tikrus simptomus, nosis bėga, nešiokit kaukės. Sakydavo taip visi, po truputėlį, ta mada, kultūra pas mus tikrai buvo labai labai žemo lygo.
Ir tuo tarpu pradėjo užsieniečiai pirkti tas kaukes pas mus. Mes ėmėm žiniasklaidai daug buvo irgi publikacijų apie tai, kad tikrai iš užsienio svečiai pas mus perka kaukes, ką su jomis daro, sakau, Facebook'e matydavau, kaip jie įsideda, kad ką tik nusipirkau 6 dėžutes, jūs įsivaizduojat, jas parduoda. Švedai, kur mūsų turim partnerius Švedijoje, jų vaistinių tinkle kaukės baigėsi mėnesio anksčiau negu pas mus. Tai reiškia, vasario pradžioje jų nebuvo iš viso. Tai reiškia, kad tai ne tai, kad pas mus sandėlyje baigėsi. Jos baigėsi, nu tiesiog, užsidarė rinką. Užsidarė ir dabar, man atrodo, sausio 30 berods dieną, kinai mūsų tiekėjai pasakė, mes uždarome rinką ir daug, mes negalėsim užtikrinti pastovaus tiekimo to, koks būdavo iki tol. Tai taip, iš kur jų gauti? Nu, iš kur jų gauti? Dilema tokia, ar tau turėti kaukių už pačią mažiausią brangią kainą, bet turėti, ar jų iš viso neturėti? Kai valstybė tuo tarpu išeina su pareiškimu, kad kaukės būtina dėvėti. Tai, buvo ta situacija. Buvo tikrai. Ta situacija. Ateinamas mūsų žmonės ir sako, galima įsigyti kaukę, mes sakome, mes jų neturime. Tai kaip jūs galite neturėti, jeigu aš privalau nešioti? Tai ką daryti? Tada, nu, tada prasidėjo tai, kad tikrai leido nešioti tas savo siūtas kaukės, tada pradėjo kalbėti apie tai, kad jos nelabai apsaugo. Nu, tokių visokiausių daug dalykų. Ar tarp verslininkų ir na, skirtingų, tarkim, tiekimų grandžių, na, ką mes matom, ar ne, iš prekybos centrų, tai ką mes matom kasininką, galbūt salės darbuotoją, matom, kad jie dėvi kaukės, matom prekį yra ir jos kaina. Tačiau viduje, kaip atrodė tas laikotarpis, ar buvo kažkokių, nežinau, nesutarimų, gal sudėtingas jis konkurencinė prasme buvo, ar čia santykių nesusigadinot ir reputacijos viens prieš kitą verslai nesusigadinot per tą laiką? Ne, tai mes, sakysim, turėjom tą, pavadinsiu, skandalėlį, kur Lietuvos Respublikos ambasadorė Kinijoje, nu, kad ten paviešino, kad mes brangiai pardavinėjom tas kaukės ir sakysim, tai iš tikrųjų tai buvo pačios pirmos siuntos tuo metu gautos mūsų kaukės, nu, to jau įtempto metu, kur dalis tų kaukių buvo atiduota medikam, dalis kaukių ten 100 000 gavome, jeigu neklystų, dalis ir dalis iš tikrųjų likutis nuėjo į parduotuvės, nes žinojom, kad sekanti partija neužilgo ateis. Sakysim, ten tai buvo kažkur uždėta apie 20% antkainio nuo tų brangių kainų. Ir nu, buvo kaina tokia, kokia buvo, todėl kad iš tikrųjų transportavimas buvo labai brangus lėktuvų, nes iš viso, sakysim, ir po šiandien dienai mes turim netgi tuo metu apmokėtų vieną krovinį, kuriuo po šiandien dienai dar nesam gavę. Tai, sakysim, jau praėjo beveik kiek čia 4-5 mėnesiai, senai jau jūra būtume gavę, nors siuntėme lėktuvų, žodžiu, tų istorijų. Nu, didžiausia problema, aišku, buvo su logistika, nes mes iš tikrųjų lėktuvais krovinių normaliam gyvenime nesiunčiam. Tai arba labai retai, tik pavyzdžiui, siunčiam paprastai, tai sakysim, kas liečia logistikos lėktuvais, tikrai nesam patyrę, kad galėtume aiškinti, kad mes turim patirti, aišku, su Kinijos bendrovėmis bendraujam jau apie 20 metų ir sakysim, tikrai tai daugelis iš tų tiekėjų tai buvo mūsų patikrinti tiekėjai. Tai tie, kad norėdamas pasinaudodamas, noriu pasinaudoti tą progą, kur čia tiesioginėm eterėje, ne tiesioginėm, bet eterėje esu. Tai vat, labai tikrai norėčiau sužinoti, kiek Lietuvos Respublikos ambasadorė Kinijoje, už kiek pirko jinai tas kaukės labai pigiai, kur stebėjos iš mūsų. Tai vat, tikrai norėčiau tos paviešintos sulaukti informacijos, už kiek buvo pigiai nupirkta. Tikimės pažiūrėsite tą laidą ir atsakymą, galbūt gal, sulauksime. Norėčiau tikrai sulaukti atsakymą, už kiek jinai nupirko, nes, sakysim, mes pirkom pačioj pradžioj 30 centų ir virš 30 centų vieną kaukę. Po to yra transporto išlaidos, šiut nedvigubai užsideda lėktuvai, tai, sakysim, bet kokiu atveju reikia neužmiršti, kad ir valstybė, ne tik tai kaukės nupirkimas, bet reikia ir transportą įvertinti. Ir po to dar, kas yra įdomiausia prie viso šito istorijoje, mes dar sumokėdavom ir muitą. Ir muitą. Taip. Tai galų gale kaukė viena kainuodavo? Viena kainuodavo, sakysim, pirmosios tos kaukės, jos kainuodavo kažkur su pavaimo pabrėžiu, nes visą laiką mėgsta be pavaimo, su pavaimo, tai su pavaimo kažkur kainuodavo apie 80 centų. Kalbant apie konkurenciją tam tikrą ar ne tuo metu, tarp vaistinių šiuo atveju, ar... Kaip atrodė, ar tai buvo kažkokia laukinė konkurencija, visi norėjo įsigyti tų kaukių, ar visi, na, kaip mes čia dabar kalbam, kaip verslas išmoko susivienyti ir dirbti gražiai, taip atrodė ir čia?
taip, kaip kalbėjau apie tai, kad pirmiausia viduje susitvarkyk ir tada darykis, kas vyksta aplinkui, man tai jausmas, kad taip pat elgiamės ir konkurentų atžvilgiu. Man smagu, kad po 7 mūsų laidos Facebook'e konkurentai pradėjo irgi išlysti į Facebook'o tiesioginės transliacijas. Smagu, kad ten padarydavom, kad seniorai ateitų ir nelauktų į lėse, o būtų aptarnauti pirmieji ir nu, pakartojo ir kiti tą patį. Tai gerai, nu, man atrodo, kad teisinga. Tai, kas yra vardant žmonių geresnės savijautos. Bet miesto konkurencinė tarpė buvo visiškai normali, nebuvo kažkokių... Ne, tu taip mes, kuris pirmas pradės pardavinėti kaukės, buvo tas tikrai varžybos, tai ar tu atsivežiai naktį, ar tau atvežė iš vakaro ir tu ten nekalbau, kiek skambučių reikėjo padaryti tiekėjams, kad ar tikrai jau galime sakyti, nes tau nuolat skambina ir klausti, gal turi, to gal jau yra. Jau nekalbu apie tai, kad vienas žmogus per dieną 800 skambučių sulaukė, iš kurių 600 yra apie tai, gal turite kaukių. Tai, nu, liūdna dėl to, mes net įrašinėdavom tą auto atsakiklį, kur tu sakai, kad sveiki, jūs paskambinote į vaistinę, šiuo metu kaukių neturime, jeigu turite kitokį klausimą, mes mielai jums padėsime, bet buvo toks etapas. Ir nieko negali su to padaryti, tu nu, nenuvažiuosi, nepaimsi, nepadarysi nieko. Tai nu, laimiai tie, kurie pradėjo siūti, žinom apie įmonę, kuri pradėjo siūti kaukės ir ten pasirodo, kad buvo koronaviruso žydinys, toks, šioks toks, Nemenčinėje. Tai nu, labai, labai, labai keista situacija buvo kiekvienos dienos nauji dalykai. Tai ką, vat, ir man labai patinka, vat, ką jūs kalbėjote, kad svarbu buvo daryti. Labai lengva yra sakyti, kad palaukim, pažiūrėkim, ką darys kiti, o vat jo, ten taip, pasižiūrim pirmosius to savo kažkokius išėjimus su to, kaip komunikavome vaistinėms visuomeniai. Nu, jo, nu taip, pakankamai jokinga atrodo, bet to bulėjom ir darėm, ir tikrai darėm. Čia vietoj to, kad tu labai labai ilgai galvoji, kaip daryti, tai tu imi ir darai. Ir paskui galiausiai pasiteisina tie dalykai. Jeigu mes jau šiandien kalbame apie verslą, tai tikrai šalia stoja žodis atsakingas, tvarus, tai yra svarbu, na, iš tiesų svarbu kiekvienam verslui, kaip sako, ant tų 4 dramblio kojų jisai stovi, tai viena iš jų ir turi būti tas atsakingumas ir tvarumas. Prieš kokius 10 metų turbūt, na, tikrai, jeigu kalbam apie 2008-2009 krizę, tikrai mažai kas apie tai galvoja. Verslas tampa atsakingesnis, tvaresnis, gal ir požiūris į verslą, kaip jums atrodo, Andriau, keičiasi žmonių, jūs paminėjo šiandien per diskusiją, kad na, jeigu verslui sekasi, tai jis jau kažkas lyg ir blogai vyksta. Kaip nebūčiau aš toks optimistas, kad labai keičiasi požiūris į verslą, aš kažkaip tikėjausi, kad jis keisis greičiau, suvokdami, kad visuomenė greičiau suvoks, jog verslas yra na, variklis, verslas suneša mokesčius iš verslo pinigų yra daromi. Yra daromi įvairūs projektai ir yra labai tiesioginė susaja tarp sėkmingos valstybės ir sėkmingai veikiančio nacionalinio verslo. Ir aš, kaip aš pasižiūriu į kai kuriuos, sakykim, valdžios atstovų sprendimus šios kadencijos ir jų požiūrį į verslą, kai kurių ir konkrečių politikų, tai jis yra labai negatyvus. Ir akivaizdu, kad verslas netgi dažnai yra demonizuojamas kaip toksai subjektas. Tai kažkokios labai dėlio optimizmo aš čia neturiu iki koronaviruso. Per virusą, aišku, na, buvo tas sušokimas visų į bendrą valtį. Dabar aš jau po truputį matau, vėl mes iš tos valties išslipom ir kol nėra antros bangos, prasideda truputėlį vėl tampimas į savo pusę. Na, jeigu verslas negali išgyventi mėnesį laiko, kažkas su to verslu yra negerai. Legendinė premjero frazė. Ir kas yra įdomiausia, kad premjeras tikrai nėra tas vat, politikas, kurį aš priskirčiau prie tų žmonių, kurie na, labai demonizuoja verslą. Yra tikrai kitų politikų. Kodėl veikėjų. Taip yra? Kaip jums atrodo, Andriau? Kodėl politikai demonizuoja verslą. Verslas yra naudingas valstybei, vadinasi, naudingas ir politikai. Bet jeigu tavo rinkėjai galvoja, kad verslas yra vagėjai, čia toks yra klasikinis, visi verslininkai yra vagėjai, tai ir dar siurbelės, ir uždirba jie milijonus, ir turėtų pasidalinti su visais, tai aš jau, kad tu šoksi pagal tą dūdelę, ko nes tu nori būti išrinktas. Tai turbūt, o aš kažkaip daugiau gal vilties dėjau į tą visuomenės švietimą, kad nauja karta pasikeis kartu, suvoks verslo procesus,
nebedalins pinigų aferistams, nes vėlgi aš tai matau labai tiesioginę ryšį. Tol, kol žmonės atidavinėja 100 000 eurų telefoniniam sukčiam, tu negali tikėtis, kad tie žmonės turės pakankamai finansinio raštingumo, kad jie suvoktų, kaip veikia verslo procesai. Kad verslas nėra nei baltas, nei juodas. Jis visada yra toks, koks ir mūsų visuomenė, koks ir visuomenės dalis yra. Ir yra pozityvių labai sprendimų. Na, ir aišku, ir probleminių dalykų versle. Ir dabar mes matom nemažai tokių atspindžių, kur čia kažkaip labai suaktyvėjo dabar įmonių kratymas, kurios PVM nuslėpė ir taip toliau. Tai ir vėlgi, kai tokie dalykai, tarkim, užima pirmasis eilutės, va, čia, šiandien viena svarbi naujiena, va, jau ir mačiau prieš kelias dienas kitą, ten kažkokia įmonių grupė ten irgi grobstė. Tai žmonės, jie visi kažkur čia grobsto kažką. Ne. Viena tokia žinia gali pakenkti visai įvaizdžiui. Na, ne viena, kelios ar ne tokios žinios bendram sektoriui. Taip, aš tik noriu, bet ne apie politiką truputėlį atidėkime į šalį, kas įdomu su atsakomybė ir įmonių ėjimu, buvimu atvirais, tai kad tas pats tyrimas, kurį cituojate, rodo, kad telekomunikacijų atliekami socialiniai projektai, atsakomybės, bet rodantis atsakomybę projektai, jiem nebeįdomus. Tarsi, tyrimo dalyviai rodo, kad jie gali juos daryti ir daryti, bet jie taip anksti pradėjo, jie tai daro maždaug prieš 5 metus, man atrodo, pradėjo. Ir jau tai nėra taip aktualu tiems, kurie dalyvauja tyrime. Tuo tarpu kitos sritis, kurios vaistinės tos pačios, visuomeniai įdomu, ką vaistinės tokio sugalvoja. Tai ir buvo tyrimo iš tų autorių prašymas toks, telekomunikacijų bendrovėm, kad klausykit, gal kažką galvokit kitokio. Nes faktas, kad kuo tu, kaip čia, anksčiau pradedi ir tu nuolat darai kažką tokio pat, tiesiog praranda susidomėjimą. Apie demonizavimą dar noriu trumpai sugrįžti jūs, kaip daug metų versle esantis žmogus. Šitą temą galėčiau labai daug šnekėti. Tai. Kaip jums atrodo, ar dar demonizuojame verslą? Kaip, aš manau, kad iš viso tas, kaip pasakyti, blogo įvaizdžio verslo kūrimas iš politikų jiems yra naudingas, todėl kad jie turi su kuo kovoti ir slėpti savo ydas ir problemas. Nes šiandien dienai, sakysim, aš manyčiau, čia mano nuomonė subjektyvi, sakysim, kad šiandien dienai klausimas, kas yra pilkesnis, ar verslas, ar valdžios pusė. Manyčiau, kad verslas yra labai stipriai pabaltėjęs. Tik tai dabar sugrįžkim vėl dėl tų PVM grobstimų, sakysim. Aš galiu kalbėti, aišku, labiausiai apie maisto ten, sakysim, sektorių. Tai sakysim, kad ir mėsos ta prekyba. Faktas, kad mėsos prekyba, kuri vyksta turguose arba iš furgonų, yra didelė tikimybė, kad ten yra PVM nuslėpiami. Ir jūs pastebėjot, kad paskutiniu metu gaudo. Bet įveskit 5% PVM, visas tas dings. Viskas pasidarys, aš susitikinęs švariai, bet kažkodėl tas nėra įvedama. Ir galbūt kažkam yra tai naudinga, kad ta mėsa važiuotų galimai iš Lenkijos. Ir po to būtų galima kažkokias iš to viso pajamas turėti ar dar kažką. Aš nežinau, kaip tos pajamos vaikšto. Bet sakysim, vėl, jeigu mes norim, kad būtų švariai viskas vyktų, reikia sukurti tam prielaidas be gaudimo mechanizmų. Nes mano nuomonė, kai tu sukuri sąlygas, kad neapsimoka kitaip dirbti, tai žymiai pigesnis variantas, bent aš įmonė visą laiką stengiuos daryti, kad kontrolės būtų kuo mažiau, o darbuotojams apsimokėtų taip dirbti, nes mano nuomonė tai yra lengviausias kelias. Tai vat, mano asmeninė nuomonė, kad aišku, valdžia, kadangi jie turi žymiai didesnį eterį negu verslininkai, bet kokiu atveju jie, kol galės, tol kalbos su verslu, tam, kad jie būtų išrinkti. Visi turi turėti tam tikrą priešą. Taip. Taip. Ir labai pabaiga, iš tikrųjų, mūsų diskusija visai eina į pabaigą. Vis garsiau kalbama apie antrą koronaviruso bangą. Na, taip pasižiūrėjome, tarsi pasidalėjome prisiminimais, kaip čia mes gyvenome tuos keletą mėnesių. Kokie būtų jūsų, kokios įžvalgos, kaip pasitikti tą rudenį ar gruodiną, neaišku, kada tai gali būti. Ar bus antra akcija, jeigu įvyks kažkas panašaus? Abejoju, kad bus antra akcija, todėl kad
Ir čia yra gerąją prasme abejoju. Pirmas dalykas, manau, kurios nereikės, nes jūs minėjot prisiminimai. Aš sakyčiau ne prisiminimai, o know-how. Ta prasme, jeigu mūsų valdžia nepasimokė iš šitų dalykų, tai jau yra tada jau kriminalinis dalykas. Aš manau, kad jie pasimokė. Aš manau, kad mes jau turėsim rezervų, tiekimo grandinę, į būtiniausias priemonės ir taip toliau. Galbūt detalės gali dar kažkokios likti nepadengtos, kurias galės padengti tokie fondai ar verslai dar, bet tai tikrai bus maža dalis. Tai aš pakankamai taip pozityviai žiūriu į pasiruošimą, nes sugebėjo vis dėlto, nepaisant to, kas buvo kalbama, meluojama, nuslepiama, taisomasi, vis tiek, susitvarkėm tikrai neblogai. Ir tą know-how išlaikėm. Tiek verslas, tiek visuomeninės organizacijos, tiek savanoriai, kurie vat, vėlgi stiprus kartu, bet kada gali įjungti mygtuką ir vėl tūkstančiai žmonių bus pasiruošę padėti. Tiek valdžios žmonės be abejo. Tai aš manau, kad tam know-how mes turim. Jeigu tai nebus kažkoks visiškai dramatiškai kitoks prieimas viruso, manau, kad esam pasiruošę tą antrąjį bangą. Laura, kaip man atrodo? Jo, aš irgi manau, kad labai parodėm gerą mokėjimą susikoncentruoti visi ties tuo, kas vyksta, klausyti vieni kitų, tokio tikrai nebuvo, nebereikėdavo vaistinėse pasakyti, gal galite užsidėti kaukę, nebuvo tokių žmonių atvirkščiai, gaudavom kokį nors ten žinutę apie tai, kad mačiau, kažkas nusiemė kaukę ir mums ta vaistininkė sako, taip, ėjau iš darbo ir nuleidau savo nusimti kaukę po visos dienos darbo. Tai šiek tiek baisu ir aš taip pritariu, kad reikia būtinai skiepytis tam, kad iškart būtų labai aišku, kas tai yra. Ar tai mes turime gripą ar ne gripą. Ir kažkaip šiek tiek neramu man tiesą sakant laukti, nes pavargę esam nuo tų vat, pavasario ir laimį, kad turim laimingą vasarą ir dabar galim atostogauti ir būti daug gamtoje, bet labai nesinori vėl į tuos atgal lysti, į tuos visas vidaus vietas. Ir aš kažkaip galvoju, kad dar labiau gali viskas vykti internetiniu formatu. O mum, manau, pritarsite, mum vis tik tie žmonės, kurie ateina į vietą įsigyti tam tikrų priemonių, jie yra mūsų tikrieji klientai. Dainio, kaip prekybos sektorius ruošiasi? Ar ruošiasi? Ne, bet kokiu atveju mes ruošiamės ir, kaip pasakyti, jau bent milijoną kaukių turim savo sandėlį. Mes du turim. Tai, sakysim, taip jau beveik savo reikmėm, sakysim, taip. Tai ir dabar irgi padėliosim dar kitas priemonės, kad iš tikrųjų ta būtų garantuota ir laikysim, bet dažniausiai tai būna taip, kad antrą kartą į tą pačią duobę nekrentama. Pasimokėm iš to. Tai manyčiau, tikimybė tikrai yra sumažėjusi, tik tai tie, kad aš esu ne medikas, tikrai negaliu prognozuoti viso šito, bet geriau apsidrausti. Ačiū Jums visiems už dalyvavimą, už Jūsų įžvalgas. Kalbėjome su Laisvės TV įkūrėjų žurnalistu Andriumi Tapinu, taip pat Eurovaistinės komunikacijos vadove Laura Bielske ir Norfos įmonių grupės savininku Dainiumi Dunduliu. Tai buvo atsakingo požiūrio diskusija, naujausia laida per Delfi televiziją, kitą trečiadienį, 21:30. Likite su mūsų kanalu.